Viens, du, trys, au! Judėkim ir būkim aktyvus, visur ir visada. Nes dabar kiekvienam užsisakusiam Baltikum interneto ir aiškiosios televizijos rinkinį įteiksime išmanę apyrankę, kuri tikrai įkvėps jūs aktyvumui. Apyrankė rodo laiką, skaičiuoja žingsnius ir turi dar daug kitų išmaniųjų funkcijų. O po aktyvios dienos namuose leiskite laiką su Baltikum skaitmeninė televizija bei neribotų internetu. Daugiau informacijos baltikum.lt. Trečiadienio birželio 15 dienos Jurbarko žiniose matysite. Rajono politikams pritarus, nuo Liepos 1 dienos naikinamas vietinio susisiekimo maršrutas Jurbarkas-Kaunas-Jurbarkas. Prieš savaitę Jurbarke viešėjęs nepaprastasis ir įgaliotasis Izraelio valstybės ambasadorius Lietuvoje Amiras Maimonas savivaldybei siūlo vieną iš Kauno gatvėje esančių aikščių pavadinti sinagogos aikšte bei surengti Izraelio dienas Jurbarke. 75-osios pirmųjų trėmimų į Sibirą metinės Jurbarke paminėtos žvakučių deginimo akcija, partizanų ir tremtinių amžino poilsio vietos pagerbimo bei bibliotekoje surengta moksleivių darbų paroda. Šiuo metu balandžio 28 dieną posėdžiavusi Jurbarko rajono savivaldybės taryba patvirtino naują Jurbarko rajono visuomenį būtinų vietinio reguliaraus susisiekimo maršrutų sąrašą bei įpareigojo administracijos direktorę pasirašyti pakeistą keleivių vežimo vietinio reguliaraus susisiekimo maršrutais viešųjų paslaugų teikimo sutartį. Naujame nuo Liepos 1 dienos įsigaliosinčiame vietinio reguliaraus susisiekimo maršrutų sąraše nebeliko maršruto Jurbarkas Kaunas Jurbarkas. Kodėl šio maršruto buvo atsisakyta, komentuoja Jurbarko rajono savivaldybės administracijos direktorės pavaduotojas Viktoras Ganusauskas, vadovaujantis Jurbarko rajono savivaldybės keleivių transporto veiklos koordinavimo komisijai. Pradėjus šitą veiklą, man labai kilo didelis klausimas dėl autobusiukų vežėjų vežimo. Kilo klausimas todėl, kad buvo vienas, staigiai atsirado du, buvo kokiu pagrindu, kaip viskas yra vežama, kaip buvo pasidalinta ir pradėjo po truputį nagrinėtis ir komisijai kilo klausimų ir pradėjom daugiau domėtis, tikrai šitie visi pasidalinimai, jie buvo įteisinti nelaiku, neinformuota ir tada aš gal pradedu po trupučiuką šnekėti teisinę šiek tiek kalbą. Keleivių vežimo vietiniais maršrutais organizavimą reglamentuoja kelių transporto kodeksas, leidimų išdavimo taisyklės. Kelių transporto kodekso 17 straipsnėje yra labai aiškiai pasakyta, kad savivaldybių institucijos vežėjų įteikti viešasias paslaugas pagal viešųjų paslaugų įsipareigojimus parenka konkursų baudų vadovaujantis reglamentų tokiu ir tokiu ir tiesiogiai sudarytus viešųjų paslaugų teikimo sutartį su vežėjų atitinkančių reglamento straipsnėje nurodytus reikalavimus. Pradėjom ieškoti sutarčių. Sutarčių nėra. Ir vėl klausimas, kodėl nėra, kaip nėra. Buvo iš pradžių viena vežimo organizacija, Alksnio, paskui pasidarė Alksnienės, plus pasidarė autogerovė ir pradėjom žiūrėtis, tikrai nėra. Ir pagal leidimų išdavimo taisyklių 21 punkto nuostatas, tik sudarius sutartį su vežėju, išduodamas leidimas vežti keleiviams, sutartyje nurodytų maršrutų. Pagrindinių sąlygų leidimų išduoti, kad būtų organizuotas viešas konkursas, sudaryta viešųjų paslaugų sutartis, kurie privalo būti nurodytas maršrutas, išduodant vežėjų leidimus, nebuvo laikomasi. Kodėl? Neklauskit, neatsakysiu. Nes senas laikotarpis, aš maždaug nagrinėjausi nuo 2007 metų. Dar vienu opiu klausimu susijusiu su mūsų rajono biudžeto lėšomis, Viktoras Ganusauskas įvardino savivaldybės patiriamas išlaidas, kompensuojant keleivių turinčių teisę į lengvatas, kurios mokamos vežėjams. Nors maršrutu Jurbarkas Kaunas Jurbarkas lengvatinėmis sąlygomis važinėja ne tik mūsų, bet ir Kauno rajono gyventojai, visas išlaidas iki šiol dengia tik Jurbarko rajono savivaldybė. Kiekvienos savivaldybės yra numatyta, kad išlaidos negautos pajamos susijusios su lengvatų taikymu, kompensuojamos atlyginimus, pagal su jais sudarytas sutartis, ką paminėjau, kad nebuvo, iš valstybės ir savivaldybių biudžetų. Visi tarpmestiniai autobusai, kurie važiuoja, pavyzdžiui,
Vilnius Šilutė, Vilnius Klaipėda, Vilnius Palanga ir taip toliau kompensuoja vežėjams Lietuvos Respublikos vyriausybė pagal nustatytą tvarką. Kadangi maršrutas buvo patvirtintas kaip ir Jurbarko iniciatyva, nuo 2007 metų, irgi su klaustuku, tai čia jau pats vėliausias terminas, galėjo būti tai ir anksčiau, visus keleivius vežamus Jurbarkas, Kaunas, Jurbarkas maršrutu kompensavimą mokėjo Jurbarko rajono savivaldybė. Minimali suma metams, kiek man va, teko matyti skaičius, buvo 200 tūkstančių litų metams. Ir ta suma iš metų į metus vis didėjo. Ir praeitais metais jau pasiekėm 100 tūkstančių, virš 100 tūkstančių eurų. Ir pasižiūrėjau, kad šitas vien tik tai, šitas maršrutas, Jurbarkas, Kaunas, Jurbarkas, lengvatų prašo 2/3 sumos, kuri yra kompensuojama iš vis savivaldybei. 1/3 sunaudoja, sakykime, autobusų parkas Jurbarko, labai Jurbarko autobusų parkas, vežinėdamas visus mūsų gyventojus po visą rajoną, o maršrutas šitas mums, jeigu labai tiksliai galiu pasakyti, per 2015 metus suma sudarė 64 672 eurus. Tai yra milžiniška suma ir milžiniška našta rajono savivaldybei. Dar viena priežastimi lėmusi sprendimą panaikinti maršrutą Jurbarkas Kaunas Jurbarkas, Viktoras Ganusauskas įvardino šio maršruto netitikimą kelių transporto kodekso 18 straipsnyje numatytiems reikalavimams keliamiems reguliariajam vietiniam susisiekimų maršrutui. Minėtame kodekso straipsnėje yra numatyta, jog maršrutas, kuris tęsiasi per daugiau nei 2 savivaldybės, o jo ilgis siekia daugiau nei 50 km, atskirais atvejais turi būti suderintas su valstybinė kelių transporto inspekcija. Patvirtintas yra šitas vietinio reguliariaus susisiekimo autobuso keleiviniais ir tvarkaraštis, ir tvarkaraštyje numatyti sustojimai ten, kur turi stoti tarpmiestis. Tik tuose pačiuose sustojimuose. Atsiverčiu, kur pateikta labai mažiai autobusai, kur stoja, iš kur kokių sutelių stoja ir kokios piniginės sumas numatyta ten, kur jie negali. Vėl yra pakankamai grubus pažeidimas, kadangi jie stoja ten, kur nenumatyta stojimai. Ir pinigų sumos, iš kur nuo kokių stotelių. Mūsų koordinavimo komisija priima sprendimus, analizuoja šitą situaciją ir kaip pasakiau, kad vietos savivaldos įstatymas mums reikalauja, kad mes užtikrintum Jurbarko rajono savivaldybės gyventojų kokybišką pavežėjimo paslaugą. Galiu užtikrinti, kad su šito maršruto pajudinimu kokybiška paslauga bus tikrai teikiama. Iš Jurbarko autobusų stoties kas valandą tikrai išvažiuoja po vieną tarpmestinį autobusą. Kalbėta su Valstybinė kelių transporto inspekcija. Valstybinė kelių transporto inspekcija sakė, jeigu šitas maršrutas panaikinamas, jie didina stotelių skaičių. Jie pasižiūrėjo, ką gali padaryti. Jie nuo Jurbarko iki Kauno ribos planuoja įvesti 3-4 naujas stoteles, kuriame stos tarpmestiniai autobusai. Ir kai jie sakė, jeigu nevaliosim vežti 30 vietų autobusais, vešim 45, jeigu neužteks 45, vešim 55 vietomis autobusais. Čia yra mums ne problema. Kas liečia mūsų gyventojus, rajonų gyventojus, sakykime, tas turbūt pats skaudžiausias maršrutas yra Jurbarkas Sirežius. Jurbarko Sirežių mes turim autobusų maršrutą, kuris yra patvirtintas jau nuo senai ir jo didelio nebuvo poreikio šita, kadangi buvo Jurbarkas Kaunas Jurbarkas, tai mes didinam Jurbarko Sirežių maršruto dažnį važinėjimo, kad iš ryto žmonės, ne vėliau kaip 9:30, apie moksleivius aš nekalbu, atvyktų į Jurbarką ir galėtų ir po pietų, ir grįžti, ir vėl atvažiuoti po pietų, ir vakare grįžti į namus. Tankinam šito Jurbarko Sirežių maršruto, šitą maršrutą, jo dažnį, kas grinai
atitinka priimta Jurbarko rajono savivaldybės tarybos sprendimą. O dėl Jurbarkas Kaunas maršruto tikrai yra dar labai labai daug veiklos, nes reikia išdiskutuoti, kaip galėtų savivaldybės pasidalinti kompensavimą. O gal tai galėtų tapti ir tarpmestiniu maršrutu, tada netektų nei Jurbarko, nei Kauno rajono savivaldybėms mokėti už kompensuojimus keleivius. Nes šiuo metu buvo siūlymas mums pasirašyti taikos sutartį su UAB mažieji autobusai, kad Kaunas gali prisiimti dalį keleivių kompensavimo pavežėjimų. Patikrinom vasario mėnesio biletavimą ir ką mes matėm biletuose, maršrutas įrašytas Jurbarkas Kaunas. Nėra įrašyta, kurioj stotelėje įlipa, kurioj išlipa. Vėl, kaip kompensuot? Mūsų gyventojas, ne mūsų gyventojas. Kauno gyventojas, ne Kauno gyventojas. Ir nėra, o dabar tas procesas tikrai užtruks turbūt ne savaitę ir ko gero ne mėnesį, nes reikia diskutuoti labai intensyviai. Tikrai mes nesakom, kad to maršruto ateityje nebus, bet jis turi būti toks, kad jisai būtų nenašta Jurbarko rajono savivaldybė. Apie tai, kad savivaldybė planuoja skelbti naują viešą konkursą vietiniais reguliariaisiais susiekimo maršrutais Jurbarkas Kaunas Jurbarkas visuomenės aptarnavimui įsipareigojimams vykdyti, tuo metu šias paslaugas teikusiams dviems uždarosiams akcijams bendrovėms Autogerovė ir Jurbarko mažieji autobusiukai buvo raštiškai pranešta prieš 6 mėnesius. Nors su šiuo klausimu susijusiuose teisės aktuose numatytas terminas numato tai atlikti per 3 mėnesius. Lygiai prieš savaitę, birželio 8 dieną, Jurbarkės oficialiu vizitu lankėsi nepaprastasis ir įgaliotasis Izraelio valstybės ambasadorius Lietuvoje Amiras Maimonas. Aukšto rango svečias viešėdamas Jurbarkės susitiko ne tik su rajono vadovais, bet ir apsilankė senosiuose žydų kapinėse, Kauno gatvėje, kur prieš karą gyveno didelė žydų bendruomenė, viešėjo Jurbarko naujamiesčio pagrindinėje mokykloje bei susitiko su vietos verslininkais. Apie tai, kokie konkretūs klausimai bei temos buvo paliestos visos ambasadoriaus viešnagės metu, Jurbarko žinios kalbasi su rajono meru Skirmantu Mockevičiumi. Skirtingos susitikimuose buvo skirtingos temos, tai kalbant savivaldybėje, mes tiesiog šiek tiek pristatėme savo rajoną, aptarėme dėl kultūrinio galimybės kultūrinio bendradarbiavimo, dėl kultūros paveldo įprasminimo atkūrimo. Buvo kalbėta apie žydų kapinių tvarkymą, kadangi nuo ten prasidėjo vizitas ir mes prašome ambasadorius padėti surasti žmonių, kurie patartų, kaip tvarkyti žydų kapines. Ambasadorius minėjo, kad tikrai kapai yra pakankamai gerai tvarkomi ir yra tokios tradicijos, kad kapinės turi būti ramybės vieta. Ir jis labai prašė, kad ir perduoti žmonėm, kad tikrai nedrumstų tos ramybės, kadangi dažnai matosi, kad tenas renkasi jaunimas tiesiog ne tiem tikslam. Tenas yra ramybės vieta ir jisai pasigėdo informacijos apie tai, kas tenas yra apart užrašų, kuris veda į žydų aukų, genocido aukų kapines, praktiškai informacijos daugiau nėra. Tai tikrai kalbėjome, kad reikalinga išsamesnė informacija atvykusiems turistams, kad matytų, kokios tai kapinės, kas ten laidota, kada laidota. Jis paminėjo, kad visgi jų tradicijos numato, kad ramybė neturi būti drumščiama ir tie kažkokio ypatingų tvarkybos darbų tenais neturėtų būti daroma ir tik palaikoma ta situacija, kokia yra, galbūt nukertami krūmai, savaime augantis. Tačiau dėl to mes dar kalbėsime su juo. Taip pat toliau keliavome į Kauno gatvę, kur parodėme, iš tikrųjų labai įdomiai parodė mūsų gidė Nijolė Paulikienė. Labai patiko ambasadoriui jos pristatymas ir tikrai tiesiog sužavėjo į tos erdvės, gražiai sutvarkyta. Žinoma, sustojom prie buvusios žydų sinagogos, apie kurią jis daug informacijos turėjo. Ir mes pasitarėme, kad tai galėtų būti ta nedidelė erdvė pavadinta įprasminant buvusios sinagogos vietą, sinagogos aikštė ir ant postamentų, kuris yra parengtas, būtų galbūt galima padaryti sinagogos maketą, ar tai bronzinį, ar kažkokį akmeninį, čia jau tai galėtų spręsti architektai, galbūt skulptoriai. Tai apsitarėm, kad tai galėtų būti ir iš karto ten bebūnant
jisai pasiūlė, ir mes iš tikrųjų tą pritarė mintį, kad reikėtų padaryti mūsų rajone Izraelio dieną. Teko kalbėti su viena turizmo kompanija, kuri veža, organizuoja keliones į Izraelį, jie atvyktų, pristatytų būtent pačią šalį, galimybę nuvykti į šalį, galimybę keliauti, objektus, kuriuos galima pamatyti, kokios kainos nurodytų, žodžiu, supažindintų su šalimi ir su galimybė ją nuvykti. Taip pat ambasadorius siūlė ir sutikime su verslininkais apie tai, kad kulinarinis paveldas taip pat yra labai įdomi paslaugų arba verslo sritis ir tikrai šiuo metu jinai išgyvena pakilimą ir galbūt galėtų būti taip pačiai Kauno gatvėje kažkokia tai kavinė arba kažkurie kavinėje, reiškia, galima būtų paskanauti tradiciniais žydų valgiais. Pas verslininkus jisai pristatė galimus verslo kontaktus su Izraeliu ir minėjau, kad jeigu verslas nori, tai tikrai laukia pasiūlymų ir pasirengęs padėti tarpininkauti esant reikalui dėl kažkokių konkrečių verslo kontaktų užmezgimo, tačiau, kaip jis sakė, turite patys jį norėti ir siūlyti, save siūlytis arba tiesiog ieškoti patiem konkrečių verslininkų, o jisai padėtų patarpininkautų dėl būtų tarpininkas tarp, sakykime, šios kontaktus užmezgant. Šią savaitę buvo minima Gedulo ir Vilties diena. Birželio 14-ąją sukako lygiai 75 metai nuo pirmųjų masinių lietuvių trėmimų į tolimiausius Sibiro kraštus. Šiai atmintinai datai paminėti pirmadienio Birželio 13-osios vakarą Jurbarko švenčiausios trejybės bažnyčioje buvo laikomos šventos mišios, po kurių savivaldybės aikštėje vyko Juodojo Birželio atminimo akcija. Prisimenu šitos akcijos ir yra tikslas, kad prisimint istoriją, kuri turi gyvuoti ir nedingti. Tauta be praeities jinai neturi ateities. Mes turime viską iš eilės prisimint, kas buvo anksčiau. Ypač už tai tuos, kurie kovojo už tą laisvę. Ir aplamai 41 metais, kada jie buvo ištremti, tai jie nieko nekalti žmonės, jie buvo. Paprasčiausiai tai buvo inteligentija. O šios akcijos tikslas, kaip nesvarbu, kiek žmonių susirinktų, gali jų ir 4 ir 5 būtų. Svarbiausia, kad jie būtų prisiminti, atminti ir paminėti. Nors akcijoje dalyvavo nemažas būrelis jurbarkiečių, Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos Jurbarko skyriaus pirmininkė Irina Pažereckienė neslėpė tikėjusis gausesnio jos vadovaujamų sąjungos narių dalyvavimo tiek šiame renginyje, tiek ir pačios sąjungos veikloje. Šiuo metu aš esu priskaičiavusi jų per 200. Jų buvo anksčiau per 1000 ir buvo didžiulės pajėgos. Labai daugybė žmonių iškeliavo Anapilin. Daugelis tų nusenusių žmonių, kuriais turėtų rūpintis vaikai ar anūkai, tai kiti pasinaudoja jų gaunamomis pajamomis ir pamiršta, kad tiem tėvam taip pat norėtųsi pabūti ir pabendrauti. Ir, jie neteina, nemoka mokesčių. Aš esu minėjusi, kad tie aktyviai dalyvaujantys turi teisę ir į pašalpą kiekvienais metais, ypač ligoniai, skurstantys. Ir mirus tam senuliui, artimieji turi teisę gauti už karstą pašalpą iš gyventojų genocido centro, kuris mus remia. Neprisiviliojo aš tais pažadais, kad gali žmonės palengvinti. Gal didelis abejingumas. Jau čia turbūt į kitą daržą mestelsiu akmenuką, tai būtent ateina kiti prieš pensiją.
įstoti į mūsų sąjungą, susitvarkyti dokumentus. Nu, ačiū už tai, kad ateina, bet nepriklausomybė kiek metų. Tai va, tai taip kažkaip vis tik tai tie, kurie aktyvus, kurie įsijungia šitą veiklą, na, jiems šiek tiek tokia nuoskauda, todėl kad labas, aš atėjau va prieš pensiją, susitvarkysiu, gausiu va tą priedą prie pensijos kaip tremtinio. Nu, gal ir toliau mokėsiu jo tą sąjungos nario mokestį simbolinį į metus 6 eurus. Antradienį, birželio 14 dieną, Jurbarke gedulo ir vilties dienos minėjimas buvo pratestas kapinėse prie tremtinių paminklo. Atminimo valandas skambėjo jautros Jurbarko kultūros centro dainavimo studijos, kuriai vadovauja Rūta Šličkutė, atliekamos dainos. Apie tos dienos istoriją pasakojo Jurbarko Petro Paulaičio Šaulių pirmosios kuopos vadas atsargos majoras Algirdas Genys, bei savo skaudžiais išgyvenimais dalinosi Lietuvos tremtinių ir politinių kalinių sąjungos Jurbarko skyrios garbės pirmininkas Petras Gervylius. Po Jurbarko rajono mero Skirmanto Mockevičiaus kalbos bei Jurbarko Konstantino Glinskio teatro režisierės Danutės Samienės skaitytų eilių, prie paminklų tremtiniams ir partizanams buvo padėtos gėlės bei uždegtos atminimo žvakelės. 14 valandą miesto viešojoje bibliotekoje vyko parodos skirtos tremties metinėms paminėti darbų autorių apdovanojimai. Labai gražūs maketai pagaminti ir piešiniai nupiešti, nuotraukos surinktos, sukomponuotos, video medžiaga paruošta ir eilėraštukas yra sukurtas. Didžiulis ačiū turbūt mokytojams, galėčiau pasakyti. Tiesiog džiugu, kad judam į priekį, nepasiduodam ir kad esame ir būsime. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje, skaitykite. Šiame informacinių technologijų amžiuje informacijos dažniausiai ieškome internete. Paieškų sistemomis jau sugeba naudotis ne tik jauni žmonės, bet ir vaikai bei seniorai. Kiekviena įstaiga, įmonė, organizacija, įvertindama, kiek žmonių gali pasiekti per savo internetinę svetainę, stengiasi ten pateikti kuo daugiau ir naujesnės informacijos. Tačiau tai negalioja daugumai Jurbarko rajono kultūros centrų. Plačiau apie tai skaitykite straipsnėje pavadintame Atomazga – kultūros centrų internetinėse svetainėse amžinas įšalas. Šalia išspausdintoje kitoje publikacijoje Ilgas kelias iki reštinės rašoma apie birželio 8 dieną iškilmingai atidarytą naują Šakių rajono policijos komisariatą, kuriame įrengta yra reštinė. Pastato atidarymo nekantriai laukia ne tik šakiečiai, bet ir Jurbarko pareigūnai. Kaimyninis rajonas buvo viltis, kad kelias iki areštinės sutrumpės. Jurbarko rajone sulaikyti asmenys buvo vežami į Marijampolės arba Tauragės areštinės. O visuomenės sergėti turintys pareigūnai laiką leidžia dirbdami vežėjais, o neužtikrindami tvarką. Plačiau apie tai rasite šios dienos laikraštyje. O kartu su juo išleistas priedas Vaikų trečiadienis. O jame rašoma. Skirsnemunėje stovyklavęs kūrybingas jaunimas Jurgio Baltrušaičio pagrindinės mokyklos sienas papuošė piešiniais. Kitame straipsnyje džiaugiamasi pirmąjį birželio savaitgalį Palangoje vykusio šokio festivalio konkurso ant bangos komisijos puikiai įvertinto Kristės Donauskaitės vadovaujamo Jurbarko šiuolaikinio šokio studijos Dona šokėjais bei pažangiausiems mokiniams Seredžiaus Stasio Šimkaus mokyklos daugiafunkcinio centro padovanota ekskursija. Visas šias ir kitas naujienas rasite šviesoje, kurios paskutiniai puslapiai skiriami dar sporto bei kitokiams naujienoms. Birželio 18 dieną visi laukiami Girdžiuose šventėje vasarą prie Mituvos. 7 valandą čia prasidės žvejų varžybos, 11 valandą bus duotas startas buriavimo varžyboms Girdžių seniūnijos taurei laimėti, 12 valandą vyks paplūdimio tinklinio turnyras, o 13 ugniagesių gelbėtojų saugaus elgesio vandenyje pamokos metu bus demonstruojama gelbėjimo darbų parodomoji programa. 16 valandą bus apdovanoti visų varžybų nugalėtojai. Šventėje jūsų lauks pramogos su baidarėmis bei vandens balionais. Renginys nemokamas.
16 val. Veliuonos švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčioje bus atidarytas respublikinis šokių festivalis Veliuonos kadrilis. Atidarimo metu bažnyčioje skambės brolių Juškų užrašytos lietuvių liaudies dainos. 17:45 iškilminga dalyvių eisena iš miestelio aikštės pajudės ant Ramybės piliakalnio, kur 18:00 prasidės kolektyvų pasirodymai. Na, o 20:00 suskambės pirmieji vasaros gegužinės muzikos akordai, pakviesintys visus linksmintis iki pat aušros. Tą patį šeštadienį, birželio 18:00, Eržvilke vyks respublikinis festivalis Antanų polka. 40-mečio saitinis. 17:00 Eržvilko bažnyčioje bus aukojamos mišios, po kurių 18:00 eisena iš miestelio aikštės pasuks į lanką prie Šaltuonos, kur vyks šventinis koncertas. Jame dalyvaus kolektyvai iš Panevėžio, Kupiškio, Klaipėdos, Kauno, Tauragės, Marijampolės bei pavieniai muzikantai. Birželio 23:00 19:00 Jurbarko dvaro parke bus švenčiamos Joninės. Šventinę naktį gerą nuotaiką dovanos Jurbarko kultūros centro mėgėjų meno kolektyvai, vyks joninių apeigos bei bus smagiai šokama aplink laužą. O nuo 21:00 visus linksmins grupė Vairas. Birželio 24:00 17:00 joninių šventė organizuojama ir Žindaičiuose. Šventės metu taip pat bus veikinami jaunai ir jeninos, vyks loterija, aukcijonas, sportinės varžybos bei daugybė pramogų vaikams ir saugusiems. Gerą nuotaiką dovanos Žindaičių kaimo mažieji šaukėjai, moterų šokių kolektyvas, Jurbarko kultūros centro kapela Santaka bei atlikėjas Edmundas Kučinskas ir merginų grupė Hit. Birželio 25:00 12:00 Jurbarko kultūros centre prasidės 23. Lietuvos augusiųjų mėgėjų teatrų apžiūros šventė atspindžiai 2016. Vietinis etapas. Jame dalyvaus Jurbarko kultūros centro Konstantino Glinskio teatras su spektakliu Prieš srovę ir Jurbarko kultūros centro Girdžių skyriaus klojimo teatras Mituvis, kuris rodys pjesę Bobutė susipyko. Į Jurbarką sugrįžta superfiesta. Liepos 3:00 19:00 Jurbarko dvaro parke vėl skambės vienas laukiamiausių vasaros muzikinių kokteilių superfiesta. Šlagerių karalienė Birutė Dambrauskaitė, projekto žvaigždžių duetai nugalėtojas Radži, muzikinės kaukės nugalėtojas Martynas Kavaliauskas, publikos numylėtiniai NTA Tina ir Tadas Rimgaila, scenos huliganai Tautinis brandas, Popdievaitės, Naujosios pupytės ir šių metų atradimas televizijos projekto X-Faktorius finalistas Aleksas jurbarkiečiams dovanos pačias gražiausias savo dainas. Visai fiestai diriguos renginio vedėjai ir vakarėlių liūtai grupė Husarai. Iš ankstinius bilietus į fiestą galima įsigyti Jurbarke, parduotuvėje Office Day, esančioje Vytauto didžiojo gatvėje.